Nu tai va, testuojam webkamerą. Su apšvietimu taip. O be apšvietimo taip. Hehehe, blet, kamerytės, dydys. Tai va, karo, čia tokis vat prikolas. Monitorius per aukštai, bet. Va, kažkaip taip turėtų būti, bet pas mane monitorius pasikėlė iki tokio aukščio. Tai va, karo, čia čilinsim dabar su webkamu, horizontalus video, kaip jūs ir norėjot. Va, dabar eisiu vis tiek miegoti. O čia snukis, blėt. Snukis, blėt, visas šviečia, blėt, blizga. Tai va, karo, čia tokia vat mano webkamas. Tai čilinam, dračilinam, 30 FPS. Neblogai visai. Pažiūrėsim dar kaip garsas ir viskas. Tai va tokis prikolas. Ačiū, kad žiūrit šitą mano jebaną šūdą, blet. Ir susitiksime kitame vidasike. O, blet, nusikrapščiau galvą. Nach, blet. Tai jeigu patinka video tokie, tai press that fucking like button.